Sveiki. Turbūt jau teko girdėti, kad visi butai skelbia akciją Parduok butą dabar. Parduok turtą dabar. Akcijos metu paslaugos kaina, nekilnojamo turto agentūros paslaugos kaina tik tai 50 eurų. Prasideda nuo 50 eurų. Taip teisingai išgirdote. Ne pusantro, ne du, ne 500 eurų. O tik tai 50 eurų. Tiesa, jeigu pusę metų jums reikalinga ta paslauga pusę metų, tai tik tai 100 eurų už pusę metų. Čia gaunasi po 17 ar kažkas tai tokio per mėnesį. Dabar čia papildomas pranešimas prie šitos akcijos, kadangi mums reikalinga, kad prasidėtų staigi plėtra ir kad kuo daugiau žmonių sužinotų, tai pirmi trys klientai, kiekvienam mieste pirmi trys klientai gauna šitą paslaugą nemokamai. Pirmi trys klientai, kad pradėtų sklisti žinia jūsų mieste ir miestelė apie mūsų paslaugą, būtinai paplatinkit šitą žinutę Facebook'e, būtinai paplatinkite visur internete, kur tik galit, persiųskit SMS'ais nuorodą savo draugam, pažįstamim ir artimiejam. Čia yra sensacija, nekilnojamo turto agentūros paslauga tik tai 50 eurų. Tiesa, ar mes norim visų klientų? Ne, nenorim. Kodėl? Todėl, kad turto pasiūla viršyje paklausą nuo 5 iki 30 kartų. Mūsų paskaičiavimas, ką mes matome įvairiuose miestuose, vienam pirkėjui tenka 5 arba netgi 30 butų. Tai yra, pirkėjai yra daug mažiau negu pardavėjai. Todėl mes norime dabar pradėti dirbti tik su tais klientais, kuriems tikrai, tikrai reikia parduoti turtą per ateinančius 3-6 mėnesius. Jeigu jums nėra skubu, rugsėjo mėnesį mes kelsim tokią pat akciją. Tai dabar žinutės tikslas šitos buvo tik tai pranešti, kad trys pirmi žmonės, kurie patys pirmieji prisiregistruos, kurie pasitalpins skelbimą su nuotraukom, tvarkingai supildys, ir jei tai tikrai yra savininkai, mes, reiškia, pradėsime jums teikti paslaugą nemokamai. Pirmi trys iš kiekvieno miesto ir miestelio. Paskubėkit, iki malonaus!